Buvo reikalingos šitos rungtynės atgal pasitikėjimą. Kaip matėte, pirmoje pusėje kažkoks užtikrintumas buvo atsiradęs, nemetėm iš gerų padėčių, kažkur perskubėjom ir antroje pusėje, kai pavyko atgauti pasitikėjimą, ypatingai pradant gynybą. Ta gynyba irgi dar yra ką taisyti, bet šiandien pavyko kaituliuoti gynybas ir važovai. Važovai ten turbūt labiausiai strigo ir kai šiek tiek geriau apsiginėm, susitvarkė puolimas. Komandai sunkus periodas, tikrai džiaugiuosi, kad iškovojom pergalę. Kalbant apie tą gynybos kaitaliojimą, galim sakyti, kad zoninė gynyba geriau šiandien veikia negu asmeninė? Galime, taip sakyti, zoninė, po to match-up zoninė, vadinama, perinant į asmeninę, tai važovo šiek tiek išmušė ir kaip matėm, ko laikėmės savo vien tik tai vienos gynybinės sistemos, tai ypatingai antram kelinį buvom pradėję jau šiek tiek griūti. Po pertraukos pagerėjo žaidimas, atsirado ir papildomos agresijos ir puolant, gal per pertrauką diržą nusiesat? Ne, neteko, žinot, mes vienoj valtis sėdėm, aš negaliu būti aukščiau žaidėjus ir kažkiek, aišku, pataisim dalykus, kurie buvo blogi pirmoje pusėje ir tikrai stengiamės padėti žaidėjams, ko geriau atgauti pasitikėjimą, nes laimi komandą ir pralaimi komandą, taip kad turbūt gynybai susitvarkėm irgi, turėjom neblogą atarpą trečiam kilinį ir manau, tai padėjo mums grįžti rungtynę. Starto penkietas toks buvo nestandartinis šiandien, trys aukšti, tokie nominalai, ketvirti žaidėjai, kokį čia buvo idėja? Sezonas eina į pabaigą ir mes vis dar ieškom ketvirtos, penktos pozicijos žaidėjo, bet registracija baigės 13 ir bandom visokius modelius ir šiandien buvo kažką reikėjo keisti, pralaimėjom keletą paskutinių rungtynių, kažką reikėjo keisti, šiandien pabandėm Želionį didžiąją rungtynių dalį pražaidė penktoje pozicijoje, apolime, tai labai mums veikia, gynyboje šiek tiek gal dar nepavyko, bet kaip matėt, puolime labai išplėtėm aikštelę. Gerai, kaip pradėjom gerai pataikyti, išvadinami tie mūsų treti ketvirti numeriai, taip kad tada pasidarė labai sunku prieš mus žaisti ir gavom persvarą. Laimonas Kisielius jau kelintas rungtynes žaidžia vis solidžiau, turbūt tokio šio polio indėlio laukėt nuo pat sezono pradžios, tos traumos taip toliau kankino. Taip, laukiau ir šiandien pažiūrėjau minutės, tikrai nemažai žaidė, bet nesinorėjo jo net išiminėti. Filosofija paprastai, jeigu žaidėjas gerai žaidžia, jis visada gau savo minutės ir jeigu jam esame aikštelį, komanda gerai žaidžia, jis visada bus aikštelį, tai dėl Laimono labai džiaugiuosi ir turim dar rezervų ir iš kitų žaidėjų, tai tikimės, kad dar pastiprėsim. Kokia Filso būklė yra? Filso pirminė prognozė buvo, kad nežais nuo 5 iki 10 dienų raumens patempimas. Optimistinė prognozė, kad antradienį pradės treniruotis ir trečiadienį žais. Kokia situacija rinkoje? Kažkokių geresnių variantų yra galimų įsigyti būtent kalbant apie žinote, mes, kaip sakant, turime aiškę žinę, kad šiais metais išlaidauti nenori komanda, nauji vadovai, jie su pirma nori sutvarkyti skolas ir tikrai jie atėjo ne į lengvą situaciją ir neturime labai didelių resursų šitoj daly, taip kad šitai kažkiek mūsų apriboja, bet tikrai mano manimo dar reikėtų vieno pajėgos aukšto ūgio, o kadangi sezonas eina į pabaigą ir mūsų biudžetas yra nedidelis, vadinkim tam aukšto ūgio, tai yra sunkumų rasti. Galvot apie tą būsimą kovą jau FIBA čempionų lygoje, šios dienos pergalė turbūt yra labai geras impulsas į ateities kovą trečiadienį. Nu taip, kažkiek, aišku, akies krašteliu teko pasidomėti statistiką, pasidomėti žaidėjais, kas žaidžia, kas raumuoti, kaip žaidžia. Taip kad laukia stipri komanda su stipriu treneriu, viena iš pirmaujančių Prancūzijos lygoje. Taip kad manau, kad bus įdomi kova, play-offai ir stengsimės bent savo aikštelį nenuvilti žiūrovų. Šį
Čia nežinai Laimonas Hatkevičius. Jūsų sprendimu čia atvyksta? Na taip, nežinai nei Hatkevičius, nei Matas Jucikas yra. Žinot, reikia taškų mums ir pabijau rizikuoti. Abu jaučiasi neužtikrintai ir šiandien taikiau mažesnę rotaciją. Šiandien sužaidėm dvi skirtingas rungtynių pusės. Pirmus du kėlinius žaidėm normaliai ir gynyboj, ir polimėje skyrus. Paskutinta pusantros minutės, kur įsivėlėme tą klaidų darymą nereikalingą, kaip ir antroji pusė. Antroji pusė, aišku, matėsi, kad strigo žaidimas prieš zoninę gynybą. Niekaip nesugebėjom žaisti tą, ką mes ruošėmės, nes žaidėm, nei žaidėjai žinojo, ką žaidžia, nei ėmėjau 3 minutės ir aiškinau, bet vis tiek tas pats rezultatas buvo klaidos prie perdavimo, atrodo klaidų lik ir nedaug padarėm. Kiek čia 12? 12 gal klaidų, bet jos buvo labai skaudžios. Ir buvo vienas tarpas, aišku, trečiam kelini, kur mes neatsikovojom 2 kamuolių po baudų metimų. Gavom tyčinę pražangą, Neptūnas atsiplėšė kažkur 10 taškų, buvo sunku sugrįžti į žaidimą. Tai tiek. Klausimų. Du naujokai debiutavo Staniulis, taip pat ir Rusas. Koks įspūdis apie juos? Na, įspūdis, aišku, pasikeitimai komandoje nėra gerai, užima laiko. Kažkiek tai, kad jos įvesti žaidimą, Staniulis jau kažkiek eina, bet aišku, ne 100%, nes automatiškai dar nežino visko, kaip kartais normaliai dengiasi, atrodo, kartais daro vaikiškas klaidas, bet jau eina, Zacharovas sunku spręs, nes apie komandinį žaidimą, nes 2 treniruotės tik turėjo, bet manau, pirmoji pusė labai gerai ėjo į žaidimą, o antroji kaip žaidė blogai, kaip ir visa komanda žaidė blogai, tai nėra apie ką kalbėti. Sedekerskis, Klaipėdos krašto žmogus, galbūt buvo kažkokie pokalbiai su juo, kad tam tikras jo psichologiniai dalykai, kadangi pažiūrėjo Klaipėdą žaisti prieš. Ne, nemanau, kad būtų psichologai, aišku, jį neblogai įdengė, jis irgi pirmoji pusė žaidė, normaliai žaidė gerai, sprendimus priėmė, antroji pusė žaidė absoliučiai ne tai, jis norėjo priimti kažkokius sprendimus, kuris juos matė geriau, bet jie nepavykdavo. Aš visą laiką su juo šneku ir jo problema žaidime, kai žaidžia normaliai, pagal sistemą viskas gerai gaunas, kūrimas iniciatyvos, kaip sakau, jeigu įmatės, padarykite, bet iš to padarimo gaunasi nulis.